besąlygiškas pasitikėjimas netinkamais žmonėmis. Skaudžios netektys. Gerai, Liza, už pusvalandžio būsiu trumpai sutarę. Besąlygiškas įsimylėjimas, kuris atveda prie mirties tunelio. Patikimiausia draugų išdavystė. Čia ir Michael akcijos, čia yra visų akcijų, žodžių. Viskas ant mane, žinai, buvo prašyti. Gerai, gerai. Man nesvarbu. Michael, nebijai? Jeigu atvirai, tai nebijau. Šaunuolis. Mylimosios mirties. Ir kerštas. Atpildas tiems, kurie to nusipelnė ir liko pasmerkti mirčiai visam gyvenimui. Tai lemtingas posūkis. Ir galutinis tikslas link lemtingojo posūkio. Klausyk, Borė, aš kai ką sugalvojau. Nu, tai pasakok, ką tu sugalvoji. Aš sugalvojau, kad reikia paskambinti Deivui. Surasti trečią, visgi milijonus pavogė. Supranti? Viską pavogė iš manęs. Nu jo, suprantu tave. Reikia tą suką surasti ir užversti. Ar ne taip? A? Ne taip. Kam tas karas? Tarsimės, Borė. Rezultatą matai, kas, jeigu karas įvyksta būna. Pažiūrėk mane. Kas aš tapau po sprogimo? Niekas.
pražilo odos netekau. Invalidumą gavom. Nu, bet namą tai turi? Namą, namą. Gerai, aš paskambinsiu. Dėl tavęs aš viską padarysiu. Puiku. Eisiu tada aš turbūt ir persirengti. O tu skambink. Sveikas, Maiklai. Smagu tave matyti sveiką gyvą. Tai ką? Tave puolė. Dabar tu pulsi. Vendetą nusprendė daryti, ką? Ar čia aš kažko kito nesprantu? Tu nieko nesupranti. Aš turiu tave vieną prašymą. Strečią surask iš pažemiškas. Jis man skolingas. Ir girdi mane? Girdžiu. Tai surask jį savo kanalais. Kažkaip tai. Kai girdėjau, jis Vilniuje, ar ne? Taip, jis Vilniuje. Kartu su Niko dirba. Pavojingas žmogus dabar. Niko jis nepavojingas, jis man skolingas. Tu bent gali kažką padaryti dėl manęs. Per 5 metus tu nieko dėl manęs nepadarėjai. Geras oras, Maiklai. Nu jo, oras tai tikrai geras. Aš jums kartoju dar kartą. Atvažiuokit į aeroportą. Galų gale ar angliškai, ar lietuviškai jums sakyti. Žiūrėk, padėjo ragelį. Ot šūdžius. Nahalas visiškas. Ką dabar daryti? Trečiu skambinu neatsiliepia. Vaikai, ką daro? A? Ema, ką daro? Girdė mane? Nežinau, mama. Aš skambinu tėčiu, jis neatsiliepia. Išjungtas telefonas. Rokai? Jo, mamyt, aš irgi, žinok, skambinau. Išjungtas telefonas, žinok. Prieš tai dar, kai buvom Ispanijai, išskambinu jam. Visiškai atsijungis. Negaliu nieko susiekti. Nežinau, mam. Velnas, kažkas šiandien taip. Nu nieko, kažką sugalvosim. Na ką, einam tėčio pasitikti? Ne, mama, aš turiu eiti su savais. Aš irgi, mama. Na ir gerai. Vėliau susitiksime. Dieve, ką aš netaip dariau su auklėjimu? Kad viskas atsisuktų atgal, viską kitaip daryčiau. Atrodo, viską daviau, ko norėjo, ko troško. Nieko nesuprantu. Brangusis, aš jau namie. Nieko nėra namie, nejaugi. Keista labai tyla. Labai keista. Kažkoks kvapas keistas. Moteričiai kvepalai. Negali būti. Reikia ir patikrinti turbūt į viršų. Maža ką. O dieve. Niekšas. Tai ką, iškeitai mane į meilužę? Ir ką man dabar su jumis daryti, ką? Abu nulūžę. Nežinau. Mano viską naudoja, mano kvepalus. Ir vonė netgi naudojasi. Visko mano naudojasi, aliejais mano. O dūra.
Velnias, ką dabar daryt? Ką dabar daryt, a? Goda, galvo, ką man dabar daryt? Taip palikti negaliu. Tikrai negaliu. Pilna dulkių, nieko nesitvarkė iš šių per tą laiką. Ot stobrys. Tikras stobrys. Jie dar miega. Kokio jo šudo čia prisirėja, nieko negirdė, nei manęs, kad grįžau. Reikia surasti savo ginklą. Tik jis, manau, čia išspręs problemą. Keista. Įdomu, kur aš jį padėjau, ar čia, ar apačioj. Na, manau, čia, lyg ir čia dėjau, ne jogis trečiasi bus suradęs. Bet nemanau, jisgi nesikanaisėjo po moteriškus rūbus. Bei trikotažas. O gal? Štai kuris radau. Štai kuris. Na ką, dabar išspręsim problemą, kekšė. Žinosi kaip vedusis vyrus kabint. Ilga boba eina. Jo gera, čia tikrai gera. Imam, tikrai imam. Jūs tik pasižiūrėkit, kokie buferiai. Viskas kratosi, imam šitą. Ei, mergit, palauk, susluk, atsiknyskit. O tu šitai? Karočiai, tėvui sakom, kad buvom klubėkime, kad mergais negaliu sužinoti, ar aišku? Aron? Aišku. Gerai, einam pas papūnį. Būsiu šiek dar užrakinęs durės, tai čia iš vis pabarškinkim. Žiūrėk, ir durys atidaros. Alio, yra kas namie? Alio, tėvukas? A, štai kuris, tu ką tėvai, vėl medituoji, sakiau, nesak tą šūdą. Jis niekur prie tavęs neprives. Mačiau daug kartų skaminai. Ilgai tylėsi. Tuo mes su tavim pakalbėsim. Nu tai laukiu, tėvai. Laukiu. Kalbėkim. Nieko nesprantu, reikia pasukti. Niekur nereikia. Dabar su manim kalbėk. Nu, tėvai, tai sakyk. Kur buvot visą naktį? Negalėjau jums prisiskambinti. Kaip tai kur? Tai klubėkė, buvom su mergom, gėrim. Nebemaži vaikai mes, tėvai. A? Žinau, kad nemaži. Bet nenoriu tokių klaidų, kad darytumėt kaip aš jaunystį. Jūs tokie patys kaip aš. Klausykit manęs. Ir mokykitės. Mokykitės. O meditacija man padeda atsipalaiduot. Nu gerai, jeigu padeda, tai medituok. Bet prie mūsų nesikabinėk, mesgi jau nebemaži. Ką tau dar pasakyti? Nežinau. Jūs pas mane gyvenat. Kai gyvensit ant savo galvos, darykit ką norit. O dabar aiškiai pasakiau. Nu gerai, aiškiai, eisim mėgot, ar ne? Jo, eisim. Šaltas vanduo, jis atgaivina mane. Po velnių šitų šūdų nebevartosiu, visas ištinęs.
tu čia? Ei. Julija, kur tu? Aš čia. O, einu aš į darbą skubu. Palauk. Reikia pakalbėti mum. Radau raštelį ant stalo. Tavo žmona mus rado lovoje. Eik tu. Tai kur tas raštelis? Pas mane. Tai duok man jį, parodyk. Jį mus rado, supranti, rado. Būk atsargus, strečiai. Gerai, einu į darbą. Grįžęs pakalbėsim. Sveikas, trešai. Nemažai pragyvenam, bet šito iš tavęs nesitikėjau. Aš žinau viską, kad tu turi meilužę ir visą kitą. Šito taip nepaliksiu. Mano vaikai bus mano, aš jas auginsiu, bet ne tu. Šūdas. O dabar tai šūdas. Čia mergai šiandien vienai mergai galvą skynė, debilas. Kokie dai mergai? Apie ką tu kalbi? Jinai ten už galą stovi, nu, parkritus guli, verkia. Tai ko neina apklausti? Nu ką čia klaus? Dūra paskutinė. Nu ką, aš einu papsiklausiu. Ema? Kas tave taip? Aš nežinau. Toks stambus baltamaikė man trenkia į akį. Jis labai stipriai trenkia, aš man svaigsta galva. Čia tas kur šalia stovi? Taip, tas pats. Aš nežinau, ką jam padariau. Nu ką, tada padla su tavim kitaip aš pakalbėsiu. Žinosi, kaip seseris mano daužyt. Urodas. Ei, Margeri, atsisuk. Nu ką, padla, žinosi, kaip mano seserį muštų? Žinai, kad čia mano sesė buvo, ką? Ei, senuk, ramingis, rokai, viskas sukeičia. Atleisk, rokai, aš netyčia. Ramiai, ragas į viršų. Gerai, gerai, ramus.